Sveiki. Atakuoja vanagas. Buvau išleidęs balandžius. Išvažiavau ir... Tai šitą patelę matau krūtiniai. Krūtiniai yra kažkas tai perešta. Reikės pasižiūrėti. Išleidau paukščius ir turėjau išvažiuoti trumpam. Paukščiai liko skraidyti. Ir grįžau. Mačiau, kad būrys ten toliau nuskrydęs ir vištvanagis vaiko. O garaže pas mane buvo durys atviros. Vienas balandis pasislėpęs garaže ant laiptų tūpi. Tai vat. Aš džiaugiausi, kad apsiramino tas vištvanagis. Jisai kažkur tai vis tiek čia netoliese gyvena ir kartas nuo karto apsilanko. Taip, tenai varnos liktai. Kažkur būrelis dar skraido. Tai man čia laukiant pirmai vieną grįžo jauniklę patelę. Ir dabar va šitas šviesiai beržinis. Ir ta mėlinai marga. A, matom krūtinę jai. Šita mėlinai marga pernai buvo susižalojus. Irgi matyti dėl vanago. Tai jinai pernai nedalyvavo varžybose. Nes nėra ir brikono, matau. Jinai 17 metų. Aš tai aukščiai pasirodė. Aukštai. Leidžiasi greitai. Aha, jis klaidė būrį. Plėšrūnas. Štai ketvirtas prisijungė. Nedidelis ten būrelis buvo. Nespėjau suskaičiuoti kiek. 3, 4, tai jau 7 bus. Vienas garaže. Štai. Leidžiasi. Septynioliktų metų. Matom su brikonu, taip. A kiti yra 18 pernykščiai. Viega neišdikauk. Tai štai kokie nuotykiai pas mane. Dar truputį palauksiu ir lesinsiu paukščius. Jau pašarą pasiruošęs buvau. Na, varno plunksną matau vieną sulaužytą tavo. Pažįsta plunksna. Tai tiek šiandieną iš balandžių gyvenimo. Gediminas, Bogaslaviškis. Ką noriu palikėti? Saugokim paukščius. Ir su žemės diena visus. Ir pasaulinė laimės diena. Na ir būkit visi laimingi, reiškia.
iki.